Gerbėjai Zikristi, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks penktadienį vasario 26 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnio susilaikymą, tu sielas į išganimą vedi per šventą pasninką. Bažnyčia, kvieskia atgailą ir būk iš šio laikų su ja, parpuolė meldžiame knipsti, nuplauk kaltes, nors neverti. Piktybė mūsų neatmink, sava malonė jas naikink, o gailestingasis, padėk nuo šiol nebenusidėti. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, turi linksmės skubėtume velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Išgydyk viešpatie manoje sielą, esu tau nusidėjęs. Išgydyk viešpatie manoje sielą, esu tau nusidėjęs. Laimingas, kas rūpinas vargšais, nelaimės dieną viešpatį gelbės. Viešpats jį saugos ir stiprins, žemėje padarys jį laimingą ir nepaliks priešų gniauštus. Viešpats padės jam lygai užklupus, jo negalės išgydys. Kartą tariau, viešpatie, manęs pasigailėki, išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Mano priešai piktai apie mane burnoja, kada pagaliau jis galą gaus ir prapuls jo vardas. Mane aplankantis tuščia žodžiauja, jų širdis sklydinos kėslų. Išėjo laukan apie juos kalbą. Nekenčiantis manęs tarpusavyje šnibždas, linkėdami to, kas blogiausia. Liga mirtina jie apnyko, šitai pat gulės daugiau nesikelsys. Net mano geriausias bičiulis su manimi dalyjasi duona, teikėsi mane spirti. Bet tu viešpatė, būk man gailestingas, pakelk mane, kad jiems atmokėčiau. Tada žinosiu, jog tu man maloningas, kai matysiu pralaimėjusiu savo priešą. Tu man padėsi, nes ilgiuosi nepriekaištingai, savo artume amžinai mane laikysi. Te būna pagarmintas viešpats Izraelio Dievas, nuo amžių per amžius. Amen, amen. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados per amžius. Amen. Išgydyk viešpatį mano sielą, esu tau nusidėjęs. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Dievas mūsų prieglauda ir stiprybė, visados varguose artimiausia pagalba. Todėl nebijosim, nors ir sverdėtų žemė, nors ir kalnai griūtų į jūrų gelmę. Net jei vandenis putotų ir šėltų, o kalnai drebėtų nuo jų šėlimo. Upės rovės džiugina Dievo miestą, aukščiausiojo šventąją buveinę. Dievas jo viduje, jis nebus sunaikintas, rytui auštant Dievas ateis į pagalbą. Siautėja tautos ir griuva karalystės, bet nugriaudė jo balsas ir žemė apmiršta. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Ateikite ir pamatykite, ką viešpats padarė. Pasižiūrėkite nuostabius jo darbus žemėje. Karus visoje žemėje jis sustabdo, lankus sudaužo, sutriuškina ietis, skydus ugnyje sunaikina. Taikykitės ir žinokit, kad esu Dievas, iškilus tautose, išaukštinta žemėje. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados per amžius. Amen. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Visos tautos ateis ir šlovindamos prieš tave puls veidų viešpatie. Visos tautos ateis ir šlovindamos puls veidų prieš tave viešpatie. Tavo darbai nuostabus ir didingi, viešpatie visagali Dieve. Tave keliai tikrai ir teisingi tautų valdove. Kasgi nesibijotų viešpatie ir negerbtų tavojo vardo, juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamas prieš tave puls veidų,
nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visos per amžius amen. Visos tautos ateis ir šlovindamas puls prieš tave veidų. Išpažinkite vieni kitiems nuodėmes ir meskite vieni už kitus, kad atgautumėte sveikatą. Daug gali karšta teisėjo malda, mano broliai, tegu kas iš jūsų nuklystų nuo tiesos ir kas nors jį atverstų, tai žino, kad sugražindamas nusidėlį išklyskelio, išgelbės jo sielą nuo mirties ir uždengs daugybę nuodėmę. Maldauju viešpatį pasigailėk manęs. Maldauju viešpatį pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tam nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatį pasigailėk manęs. Jei neši dovaną prie aukuro ir prisimeni, jog tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo atnašą tenai prie aukuro, eik prie susitaikyti su savo broliu ir tik tada sugrįžęs aukok savo dovaną. Jei neši dovaną prie aukuro ir prisimeni, jog tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo atnašą tenai prie aukuro, eik pirmiau susitaikyti su savo broliu. Ir tik tada sugrįžęs, o koks savo dovana. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuostabią nuolankę tarnaitę. Štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis gailestingas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaida iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sausto ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius greimiams savo dovanoja, turtuolius ašimis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonėms per amžiams. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visos per amžius amen. Jei neši dovaną prie aukuro ir prisimeni, tavo brolis turi šitą prieš tave, palik savo atnašą tenai prie aukuro, eik pirmiau susitaikyti su savo broliu ir tik tada sugrįžęs, o koks savo dovana. Viešpats Jėzus iš lietų krauju pašventino savo tautą, maldaukime jį, pasigailėk viešpatės savo tautos. Pasigailėk viešpatės savo tautos. Mūsų atpirkėjau savo kančia. Teik jėgų, tikintiesim drausminti kūną ir grumtis su blogiu, mokyk semtis vilties, kad deramai pasiruoštų švęst tavo prisikėlimą. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Primink krikščionims pranašišką užduotį skelbti pasaulio evangeliją ir ją liudyti gyvų tikėjimų, skaidrė viltimi ir krašta melė. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Teik stiprybės visiems prislėgtiesiems. O mus įkvėpk, kad taptume jiems paguodą. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Mokyk tikinčiuosius varguose vienytis su tavo kančia, kad savo gyvenimu liudytų tavo išganimą. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Gyvybės davėjau, atmink išėjusius iš šio pasaulio ir suteik jiems prisikelimo garbę. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Trumpoje tyloje sakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Pasigailėk viešpatie savo tautos. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Viešpatie duok tikintiesiems malonę deramą atgailą remtis. Rengtis velykoms, iškilmingai pasiryžę, drausminti kūną, tegul visi sulaukia gerų dvasinių vaisių. Prašome ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni viešpatavai pramžiai. Viešpats mus te palaiminate, saugome visokią blogą ir tenai amžinį gyvenimą. Amen. Dėkuoju visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu. Amen.